Nu tai labas rytas, šiandien yra 4 diena, kaip mes važiuojam iš Vilniaus į Palangą dviračiais. Tai šiandien tokia lengva diena bus, nedaug kilometrų, todėl aš sujungsiu 4-5 dieną. Einam pažiūrėti, kaip mes šiandien miegam. Mes miegam šiandien Nidoj, prie Nidos. Aš gan aukštai miegu hamake, miegam kokioje gražioje vietoje. Daug metų tą pačią vietą. Ir jau čia žinom, kaip gerai yra. Labas rytas. Labas rytas. Kaip miegojam? Miegojam labai gerai, geriausiai turbūt čia miegotam. Kaipgi tu? Labas rytas. Mūsų kuzdės nesuvalgė. Bet apkandžia. Kandžia biškimo kojas apmištas. Labas. Labas rytas. Labas, palažiūrėk. Kaip miegojai? Puikiai miegojau, ačiū. Kaip pats? Puikiai irgi. Irgi puikiausiai. Galiu pasakyti labas, neuždaryk. Labas. Čia Simonas žmogus, kur organizavo visą šitą nesąmonę. Nesąmonė. Sveiks, Adomai. Labas rytas. Kaip tavo naktelė? Visai šiltai tikėjausi, bus šalta, kaip pirma naktis po atviru dangum, bet maloniai nustebina. Atrodo visai šiltas. Nu, šiltokas, bet... Antanai, labas rytas. Labas rytas. Kaip naktelė? Pati geriausia. Aš nesitikėjau, kad taip ar tiek minimaliai tai reikia. Tikrai nei šalta, ne kieta. Vau. Kaip pirmą kartą taip pat? Pirmą kartą. Atradimas. Tai buvo daug klausimų. O kaip čia? Baisoka buvo. Ne. Tai nesvarbu sušlapsi, tai netoli namai. Taip. Na čia tai tikrai patyrimas. Vau. Kur miegojai? Smėlė. Čia netoli transporto. Atradimai. Miško, laukiniai atradimai. O šiandien maistas, makaronai, čia kaip tie grikiai. Nu, kaip naktelė. Pirmoji naktis kopose, žiauriai nerealiai, buvo žiauriai šilta, viskas tobula. Nesukando niekas, smėlio neprilindo. Vaizdai tai įspūdingi. Wow. Jo, super. Nebeleidžia miegoti saulė, taip? Aš tai dar maloniau dabar. O buvo nemalonu? Va, gal biški vėso, uodai lindo. Tai tiek. Kas čia? Kaip su nenkilimėlio, tu pažiūrėk. Ne, va, čia kampas, čia to reikia galvą laikyti. O, geras. Jo, nuvažiavai gal į šaltą. Nebuvo šalta? Žinau, kaip gerai, kad tu pasakyta miegam iš antram. Aha. Eik, tu savo, būčiau sušalus ir su šitais dviem buvo vėsa. Nu, čia šitas čia pat. Nu, viskas jau gal, jau pusryčiai yra. O kiek valandų? Čia jau yra po 8-2 minutės. Juokauju. Ne, matai, kaip gerai įsimiegojai. Labai gerai. Andžia. Nu, kaip potyriai. Faina, labai užmigti prie žvaigždžių. Nebuvo baisu, šalta, Ne, uodai. šitas Aleksas šalia O, saugoja. O ieškojom gintarų vakar su šitu... metalo ieškikliu. Ne, su šitu ultravioletiniu žibintuvėliu. Jis Geras. sakė, jie šviečia žaliai. Nu, abejočiau bent. Ne, taigi radom, tikrai. Ir švietė? Švietė, žinok, žiūri, fain. Geras. Gerai. Pusryčiauti einam. Kur miegojai? Gerai vietelė? Mano staliukas. Oi, Labai gerai, tik miegojau virš kojom kažkaip. čia Čia galės. kasiau savo pagalbę. Aš taip kažkaip daug esu čia kartu visur miegojęs. Išbandęs ir kopas, ir paplūdimį, ir mišką paklotę, viskas čia išbandęs. Ekspertas tikras. Dabar hamake. Aha, matau, ant kopos. Labas rytas. Aplinkos apsauga. Gerai miegasi? Pažadinau? Ne. Pusryčiai jau ant stalo.
paskui neliks. Tai va, nerealiai. Ir paskui žinau, kad žiūriu ir pats savo pavydžiu. Bet mes va taip vat leidžiam laiką. Nu ką, Dangira, įsimiegoji? Ką? Išsimegojau. Gerai? Pailsėjai, truputį sustiprėjai? Makaronai jėga. Man nuo jų neskauda galva. Man atrodo, šiandien labai gerai įsimiegojo visi. Ar yra blogai, kas miegoja? Nesakysiu. Kas blogiausiai miegojo? Gerai. Labai gerai. Kas vargšelis didžiausias? Gal tie, kurie miega. Tas, kuris šalia mūsų miegojo, Daumantas. Dangirdis. Daumantas. Nu, kasgi šiandien? O, tiek monetų, per kiek čia laiko? Per daug mane nefilmuok. Per daug nefilmuoja, gerai. Gerai, tai per kiek čia laiko? Nežinau, gal per 2 valandas. Čia mažai šiaip. Ir tokia pirankytė? Tai čia beveik minimaliai. Kas pametė, tai kreipkitės, grąžinsim, galbūt, bet tai netikslu. Saugali, jeigu. Laisvai, žinok. Laisvai. Kaip fainai. Jeigu ką grąžinsim. Aš paimsiu. Kim, man nereikia. Aš nežinau. Man bus. Aš kažkos nenešiosiu, bet nu tipo. Varyčiau, Dovanų. Vaikams parvežti. Ačiū. Turėsiu lauktuvų. Stengiasi. Jo, kažkaip taip. Va taip galima. Kodėl? Be veido, iki sagutės tos. Aš nemėgstu šitų dalykų, nemėgstu. O ką šiaip esi tokio įdomiausia radęs? Įdomiausia, tai ką aš žinau, pirmas iš radinių, jau sakiau, kuris įspūdingiausias buvo, tai tiesiog paprastas kaltas vinukas, kvadratinės formos, mažas. Jisai po kamštukų buvo pats įspūdingiausias. Tai va, tik tiek. Žiūrėk, pelė kokia graži, kas čia tokio? Ką tik radau čia? Dabar galau, kankorėžis guli, žiūriu. Konkurentas. Čia su akim. Čia su akim, čia su... Kiek geriau akimis negu, va, širdim ir akimis pasitikėkit, negu šitais visais prietaisais, tai va. Okay. Aš pasitikiu savo subinę. Nu, tai kas ką turi. Žiūrėk, dovanų gavau. Matei? Matei? Čia gintaras, man atrodo, čia. A, reikia pašviesti ir sužinoti. O, jinai dar ir... Ne, tas vienas. Greičiausiai taip. Greičiausiai taip. Čia labai geras kadras. Ką jūs čia laižot? Nu, Žiūrėk, kaktą įsitėp. tai kaktą? Tinginį daro, jo, kur tas tinginis? Tinginiaujam. Kur? O, va. Va, čia rytoj valgysim. Turbūt rytoj, jo? Ne, nu gerai. Aš man reikia naujas apyrankės neištep svarbiausia. Duok aš ištepsiu. Bet ten kaktos yra dar. Nulažysiu? Reikia dar labiau suartėti mums. Kitais metais. Gerai. Kitais metais aš jam lažysiu kaktą. Visiems? Ja, tau. Išžiok dabar, taip? Lengvų kelių neieškom. Basas ir be šalmo. Tikras atostogautojas. Ir be batą. Nu. Merci beaucoup, я вас люблю. Jau vakarienę aš pietus praleidau, jo? Tavo yra pietus ten. Šaltibarštis ir bulvis laukia. O vakarienė yra pietus. Tobulybė. Tobulybė. Tai, ko reikia kelionės pabaigai.
Į ją jauna mergelė su jaunu berneliu, tegul Dievas jiems padės. Į ją jaunas bernelis su jauna panelė, tegul Dievas jiems padės. Tai ką čia mes neradom kur, mes labai norėjom. Trečia ir ketvirta eilutė. Aš skaičiavau, kur šitą eilutę baigęs, aš nesupratau. Labas rytas. 5 diena išaušo. Čia, gamtoje, pas laukinius. Antanai, kaip naktelė? Puikiai. Netgi pasidariau pats kaip žadintuvas. Vakar 5 val. Šiandien 5 val. Manau, dėl ko blogai mėgasti ar gerai įsimėgasti? Gerai, tai va su saulė tas ir yra. Visas malonumas yra pirminis. O paskui tik tai, kaip sako, ko nedavalgai, gali valgyti. Ne, aš labai gerai miegoju. Aš pirmiausia atsiguliau ir žiūrėjau žvaigždės, tada į pušeles linguojančias ir žiūriu, kad jau akelis merkėsi ir be jokių prabudimų kietai, miego prasme, bet minkštai išmiegoju ant miško paklotės. Bet tu jau pratus. Miegmaišis koks šiltas. Jo, geras, va. Kiek čia yra komfortas? Moterim 3,4. Ką kitaip darytum kitai kelioniai? Paliksiu palapinę namie, pasiimsiu hamaką. Tu turi dabar ir palapinę, ir hamaką? Ir hamaką, ir palapinę, ir miegmaišį, ir dar va šitą, va, kuris nenori man niekur tilpt. Biškiau overpackinau. O kas čia? Nu tas kilimėlis, miegmaišis, palapinė, hamakas. Dar norėjau tą tarpą pasiimti, gerai, nepasiimti. Reik mažiau. Reik susikau. Bet, kad suprastum, reikia važiuoti. Mažiau, bet važiuoti reikia, kad suprastum, ko tau nereikia. Kaip miegojai? Oi, beveik gerai, vakar tobuliausia, šiandien biškį vėsritė buvo, bet šiaip visai ant jūros krantą labai gražu. Kad jau bliūdą pasigaminot? Pagamino, kas padėjo ruošti pusryčius. Va, pažiūrėk, čia pas mus yra švediškas stalas šiandien. Visus likučius. Visus likučius, ai va, čia visa eilė yra. Tai gražiai paruošta. Daržovės, sūris, daržovės, prieskoniai. Ir tinginys, čiagi yra tinginys, tau yra pagamintas. Taip, Va, rankos laisvas, gali apsikabinti žmogų, kaip žmogus. Važiavom vėlgi. 2 ratai, Baltic Bike Travel. Sveiki. Ateikit iš namo dviračių, nusipirkt, pasiremontuot. Upgrade'as pasaisti. Krepšiukas priekinis, Viktorija upgrade'inasi krepšiuką savo. Tai ką dabar jau biškį programuotojų turi būti su tais elektriniais, tai čia jau labai keičiasi specifika. O taip? Taip? Daugiau turbūt elektronikos negu kad... Mechaniko. Gerai, ačiū už servisą. Nesink. Mes te pavot ir taip. Ačiū ir iki. Ačiū ir iki. Iki. Pasimatymo. Reiks ateit, kad kažkada pasimti, pasiskolinti tandemą, jo. Čia, žinok, visą laiką yra šeiminių santykių išbandymas. Nu, mes jau išbandę daug. Ne, pas mane 3 vaikai dar, tai jeigu dar priekabą prikabinti, turi priekabų. Bet atvažiavus, kada tokius, elektrinių nėra tandemų? Ne, neturim. Nes man tada visus 5 reiks ir tempt. Are.
paskutiniai metrai iki Palangos. Esame tarp Klaipėdos ir Palangos. Tuoj važiuosim į Palangą, dar čia susirinksim visi, nes truputį išsibarstėm. Viskas, finišuosim kaip laukiniai, nes po 5 dienų laukiniai gamtoj. Kiek jinai čia laukinė, vasarinė, lietuviškas mūsų. Lietuviškas pavasaris, nu, vat vasara, ne pavasaris. Žodžiu, daug prigėrė gryno oro. Finišuosim. Bus sunku grįžti į realybę, bet ne pirmą kartą. Kaip sakant, ten atsidarai mailą, pradedi ten važinėti po reikalus kažkokius einamosius ir į tą realybę greit grįžti. O šiaip tai yra dar laukinė stovykla. Ne tik laukinė yra. Laukinė tai jaunimo, yra dar jaunimo laisvės kodas, yra kitų stovyklų sveikatingumo. Sveikuoli.lt. Tas stovyklas visas galit rasti. Kviečiu dalyvauti. Ir taip kažkaip geriau pajausti tą vasaros skonį. Nes, kaip sakant, ta vasara turi tą savybę, kad jinai velniškai greit praeina. Jeigu dar nepaspaudai like, subscribe, padaryk tai, primenu. Judam link 30 000, nežinau, jau porą metų turbūt judam link to skaičiaus. Aišku, per daug ir nedirbu į tą kryptį, bet smagu būtų. Aišku, laiko klausimas. Oi. Nu ir ką, ta akimirka, kai mes įvažiuojame į Palangą! Į Palangą! Kur plakatai, kur sutiktuvės, vainikai, paplojam! Oi, labą dieną, ačiū! Atvažiavom iš Vilniaus į Palangą! Plojam! Hai! Greičiau mano dviratis taip net nevažiuoja. Žiūrėkite, tas vaizdas, ta akimirka! Va, kokios sutiktuvės! Jau ponios atsiprašom. Ačiū. Žinot, kodėl plekšnė tokia suplota? Nu? Todėl, kad su banginiu miegojo. Žinot, kodėl pas vėžį akis tokios iššokusios? Nu. Nes visą tą procesą matė. Humoristas būsi? Jau užaugsiu. O, tu čia duodi. Čia stipriai. Pasaugosite dviratėlį? Jūsų kepurė graži labai. Adomas! Sveikit. Audrius! Vytautas. Dar garsiau. Žygi. Darius! Jau! Maksas. Liutauras. Kristina. Dangyras. Garsiau. Dangyras. Sveikinu veikus. Sveikas. Sveikas. Jovita. Dar kartą. Jovita. Aleks. Sveikinu veikus. Ernestas. Ieva. Ed, nes gerai pasibaigė. Antanas iš Šernų. Dovilė. Gerai. Tiks. Paulius. Gedas, let's go. Oh. Justinas. Aistis! Viktorija. Minvydas. Ir aš, Simonas, įveikėm žygį, tai nežinau kelintą kartą, iš Vilniaus į Palangą. Dviratis vežia mane dabar. Tai kiek žiedadulkių? Daug jo, čia ne tas žodis daug. Dulka tiesiog. Ateikit visi šakočiai iš Kėdainių. Mama atsiuntė mums į autobusų stotį, tai... Ir ne vieną, o du. Ne vieną, o Dicijų du. nelaužom.
Duok. Baig šakotis. Ačiū, skanu. Čia kas, atvirukas? Aš čia mama įdėjo atviruką. Sveikinimai, sėkmingai atminus Vilnius Palanga. Skanaus. Ačiū, aš čia mama. Labai ačiū, labai skanu pakartoti. Labai skanu, labai ačiū. Iš Vilniaus dviračių link Palangos tilto važiuojam. Savo asmeninius iššūkius skaičiuojam. Po žvaigždėtų dangum sapnus dėliojam.